Miniatiūrų kolekcija po parodos Akmeniai buvo prieš metus idėja Kaune surengti parodą miniatiūrų, yra balta galerija, kur bus paroda. Ir tik baigiau pristačiau parodą Akmeniai ir pradėjau ruošti šitai parodai. Kai pradėjau, visi darbai jau pradėjo gimti ir taip toliau, idėja kilo, kad reikia ir man pabandyti padaryti tokį ekspromto arba blitz parodėlį savo studijoje. Kai prisimenat, kai išėjo knygutį mano mažoji, tai aš sugalvojau, kad jai reikia padaryti stalą tai knygutį, padėti, taip jau savo. Padariau šitą stalą ir kažkas leptelė, sako, kaip tu rašysi, čia aš pavadinau šitą darbą poeto stalas, sako, kaip tu rašysi. Mane privertė padaryti tą taburetį. Padariau taburetį, užbaigiau darbą ir tada man kilo tokia idėja, jeigu galima tokį, reikia pabandyti tyliai, ramiai, aš atsisėdau prie savo stalo ir sakau, ar gali kusai ką padaryti. Tai yra medis, yra 9 detalės, jos aukštis 15 mm. Taip, baldas padarytas yra taip, kaip daromi baldai, su suleidimu, kampas, tik nėra panaudoti varžtą, jau panaudoti klijai, nes jau dar nesugebu varžtų. Vėl taip pat padariau tą stalą, vėl man buvo idėja, kaip po stalų nedaryti taburetį. Ir taburetį taip pat ir padaryta su tom pačiom detalėm.